Congrats to Juventus. We are in a very difficult situation. We have 7 players. It's tough to play 2 games in 4 days for us. Sinovac played today also with 1 practice. And we didn't start the game on the right way. We didn't take care about defense. In the first half we tried to... We think too much about offense, who will score, but we didn't play defense at all. And this situation, of course, we don't have enough energy to solve the problems in second half. Like I said, it's 7 players, Sinovac from the bed. Kupšas and Dimec play with the pain. And we always can make some alibi, but the truth is that we didn't play defense during the whole game. Stiprios rungtynės, stipriai sužaidėm, labai geras varžovas, Lietkabelis. Jau jie įrodė, jie jau su titulu, trečios vietos karaliaus Mindaugo laimėtojai, šurnoliai, tikrai gera komanda. Bet kažkaip labai smagu, kad nu, labai, labai gerų dalykų pasidarėm. Net keista, 2 savaitės be rungtynių buvom tokiam neritme, aš labiausiai bijojau prieš šitas rungtynės, nes Lietkabelis jau ritme, jie sužaidė geras rungtynės su Kėdainiais išvykoje, nugalėjo 200 taškų. Ir galvojau, kad mums labiausiai ko trūks to ritmo krepšinio. Nes, nu vis tiek, tu kažkur tai... Tačiau, žinodama savo komandą, praeitą kartą mes žaidėm tas draugiškas rungtynės ir ne vienas praktiškai, tai gavosi taip, kad mes prastačiau atrodėm nei dabar. Kažkaip tai išsivalė galvas, nes tikrai buvo nelengvas mums prieš tai periodas, ten su Lietuvos rytų karaliaus Mindaugo, tikrai nervingų daug reikalų buvo. Ir labai sunkių rungtynių, tai... Reiškia, gerus sprendimus priėmėm ir mes kaip štabas, ir aš kaip treneris, ir žaidėjai buvo šiandien nekiek neišsimušę iš ritmo, tiesiog atvirkščiai net toks atrodo, kaip susigulėjo visi dalykai, kuriuos mes prieš tai akcentuodavom, žaisdami prieš labai stiprias komandas ir gale atėjo tas toks branda tokia, kaip subrendom atrodytų šiandieną. Tai labai smagu buvo matyti man tokią komandą. Džiaugiuosi, didžiuojasi vyrai savo. Be jokios abejonės, mes šitą žinojom, jų labai stipri priekinė linija ir leisti ten Kupšui įsisiautėti, tai jis dabar pastaruoju metu, man atrodo, po 20 taškų vidurkį turėjo Lietuvos krepšinio lygoje, tai tikrai galingas žmogus, aš jį pats turėjau praeitais metais, žinau, ką jis gali. Dimecas lygiai tokio pačio tipažo didelis, tai nu, mes juos, taip sakykime, išėmėm iš rungtynių, tai smagu, kad tas pavyko irgi, kad vėlgi žaidėjai, vyrai padarė tą, ką buvom susigalvoję, susiplanavę tą strategiją ir dėl to, be abejo, tai buvo vienas iš pagrindinių ginklų, nes tai Panevėžio stiprus ginklas, priekinė linija. Tai, kaip čia, viskas normalu, kaip sakiau, nuo naujų metų pradės bičią žaisti, tai nu, jis tą ir pradėjo daryti, tai jam viskas padeda, jam viskas nauja, čia žinot, kaip NBA pakliūna, pradžiai pusę metų dairaisi salėj vaikštai, išsižiojęs kažkur, kur čia eit, kur čia rūbinė, kada čia kaip ir kaip elgtis, tai jam tas pats buvo. Vat antrą kartą apsilankėjau arenoje Panevėžio, tai jam jau drąsiau, tai jis ir sužaidė geras rungtynės. Ne, jam geras vyras, dirba kantriai, darbščiai ir tikrai jis turės gerą ateitį, jeigu tik nepamestos galvos koncentracijos. Jam padėjo be abejo ir tas tritaškių konkursas, tikrai šaunolis jisai išvažiavo, tai viskas padeda pasitikėjimui jaunam, naujam žmogui iš nacionalinės lygos. Tikrai taip, turėjom geras rungtynės su Klaipėda, taip, ten nepavyko minus vienas taškas, tada rungtynės, jau jis gerai žaidė, rungtynės su Lietuvos rytų išvyko, karaliaus Mindaugo atsakomosis, jis buvo išėjęs truputėlį, nu buvo, kaip sako, aš žinau dėl ko, sakykim, čia nesiplėsiu, bet jis buvo išėjęs tose rungtynėse, šiandien jisai vėl buvo koncentracijoj puikioj, taip, dar, aš nemanau, kad jis dar pilnai atsigavęs,
jo pilnai atsigavus koja po hilo traumos jau taip 100%, bet nu kažkas jau panašaus į žmogų tas, kuris dėl ko aš jo taip ilgai laukiu. Smagu ir už jį, be abejo. Bet be abejo, aš šiandien taip, sakykim, galbūt čia buvo paminėti žmonės tie, kurie galbūt taškus pelnė ir darė tokį didžiausią tą visą labiausiai matomą galbūt darbą, bet be jokios abejonės, tiek Arvydas Šikšnius, tiek Dovis Bičkauskis, Čepukaitis, ką ten kalbėti, ir visi, kas buvo aikštelė šiandien, nu buvo, ta chemija buvo smagu, tiesiog buvom brandus su didelė barzda lietuviai. Nu ir pora užsieniečių.